Du verslo centrai, vienas link pastatytas prieš beveik 3 metus, kitas vis dar statomas KOR, gaivina šalia prekybos centro Panorama esančią teritoriją. Biurų pastatai priklauso ir yra vystomi lietuviškų įmonių Baltijos gildija bei Ašis. Kai 2015 metais Baltijos gildija pirko teritoriją, kurioje vėliau stovės verslo centras link, ji tai darė 4 dienas nuo įsikūrimo, bet jau turėjo reikalingus 1,5 milijono eurų. Šiuos pinigus jai paskolino Kipro įmonė Koksi Holding, vėliau tapsinti ir pagrindinę bendrovės savininkę, finansuosinti visas statybas. Iš viso projektas kainavo apie 15 milijonų eurų. Skolą raštu patvirtino lietuviškos bendrovės vadovė. Kipro įmonė sėkmingai veikia nuo 2015 metų. Pagrindinė veikla yra vystomi investiciniai projektai, daugiausia nekilnojamo turto ir alternatyvios energetikos srityse. Pinigų kilmė yra Koksi Holding veiklos pajamos iš vystomų projektų. Pirminių milijonų Kipro įmonė pati neuždirbo. Ataskaitos rodo, kad pinigai statyboms Lietuvoje finansuoti taip pat skolinti iš įmonės Mergelių salose. Pasak ekspertų, nekilnojamo turto projektų finansavimas per offshorus gana retas atvejis. Tai turbūt yra retesni ir išimtiniai atvejai. Tai tokių atvejų tikrai nėra daug Lietuvos praktikoje. Rudenį Baltijos gildija turėjo 2 akcininkus – Kipro Koksi Holding ir lietuvišką Mavladą. Kipro įmonės savininkė ukrainietė Oksana Kušnir. Mavlados ukrainietis Volodimiras Kravecas. Jiems per įmonės priklauso ir bendrovė Ašis vystanti naująjį biurų pastatą KOR. Jo statybas taip pat finansuoja Oksanos Kušnir įmonė. Per Oksaną ir Volodimirą atsiveria ryšiai į Ukrainos prorusiškas jėgas, stambų Kijevo kapitalą ir sąsają su buvusiu prezidentu Janukovičiumi. Volodimiro tėvas Andrėjus Ukrainoje iki šiol vadinamas Janukovičiaus patikėtiniu. Oksanos vyras Igoris vadovauja vienai didžiausių valstybinių nekilnojamo turto bendrovių. Abu jie, valdant Janukovičiui, vyriausybėje užėmė aukštas pareigas. Andrėjus Kravecas iki Maidano įvykių rūpinosi Janukovičiaus gerovę. Jis buvo ne tik prezidento patikėtinis, bet ir valstybinės reikalų valdybos vadovas. Svarbiausia veikla vykdė prezidento viloje Mežigirijoje, kurios prabangą apmokėjo mokesčių mokėtojų pinigais. Kai Kravecas dingo iš Ukrainos, aktyvistai apsilankė jo name valstybinėje žemėje. Štai jis. Jam buvo skirti 2 kambariai sanatorijoje, bet vietoje jų išdygo rūmai. Kraveco žmona Marina Pelech taip pat iš pradžių dalyvavo lietuviškų įmonių veikloje. LRT tyrimų skyriaus bendradarbė Ukrainoje, Radio Svoboda žurnalistai kalbėjosi su Volodimiru Kravecu. Nors jis neigia tėvo indėlį į lietuviškus projektus, vis dėlto patvirtino, kad tai Kravecų ir Kušnirų šeimos verslas. Kokie jūsų santykiai su Kušnirų šeima? Su Oksana Kušnir ir Igoriu Kušniru? Mūsų šeimos draugauja. Mano tėvas ir mama yra jų draugai. Tai galima sakyti, kad statybos Vilniuje priklauso 2 šeimoms – Kravecų ir Kušnirų šeimoms. Na, taip galima sakyti. Kas įdeda pinigus, tam priklauso ir statybos. Siekdami išsiaiškinti, kokiais konkrečiai pinigais finansuoti Vilniaus biurų pastatų projektai ir kas iš tiesų sieja Kušnirų ir Kravecų šeimas, Radio Svoboda žurnalistai kreipėsi ir į Oksaną Kušnir. Oksana Vladimirovna, labą dieną, su Maksimas Savčiukas, Radio Svoboda žurnalistas. Ar turite minutę pokalbiui? Padėjo ragelį. Oksanos vyras Igoris Kušniras, valdant Janukovičiui, ėjo gynybos viceministro pareigas. Vėliau paskirtas bendrovės Kiev-Gorstroj prezidentu. Igoris Kušniras Radio Svoboda žurnalistams patvirtino, kad verslą Lietuvoje valdo jo žmona ir draugo sūnus. Ir nei jis, nei valstybinis holdingas esą nieko bendra su Vilniumi neturi. Lietuvoje plėtojamo verslo savininkai turi sąsajų ne tik su buvusiu Ukrainos prezidentu. Volodimiras Kravecas partijos opozicinę platformą Už gyvenimą narys. Su ja pateko į Kijevo tarybą. Ši partija senosios Janukovičiaus regionų partijos ir kitų politinių jėgų darinys. Ukrainoje ji laikoma kaip prorusiškų jėgų atstovė. Vienas iš partijos lyderių, jos variklis, yra Viktoras Medvečiukas. Vladimiras Putinas, jo dukros krikštatėvis. Partija neslepia atstovaujanti Rusijos pozicijai, kalbant apie rusų kalbą ir apie Ukrainos santykių atkūrimą su Rusija ir apie Rusijos santykiai su situacija Donbase. Šiai partijai priklauso nemažai politikų, kurie visada buvo žinomi ryšiai su Rusija.
Pernai šios parlamentinės partijos nariai be Ukrainos rados leidimo lankėsi Maskvos dūmoje, susitiko su Vladimiru Putinu ir sulaukė tokių ovacijų. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba sako, kad po Maidano įvykių pagausėjo jų tyrimų susijusių su iš Ukrainos Lietuvą keliaujančiais pinigais su priedanga kuriamomis įmonėmis. Esam gavę pranešimų, taip pavadinkim, turbūt iki 10, kur figūruoja buvę arba esami Ukrainos politikoje aktyvūs asmenys. Teigiama, kad pinigų srautai iš Ukrainos dažnai susiję su investicijomis, kurios ateina kaip paskolos nekilnojamo turto projektų plėtrai.